vaizdo įrašas, kaip pasimato tokią eilę plytelių, kad viskas sueitų ir tvarkingai atrodytų. Paskutinis vaizdo įrašas su klijavimo tema. Tai ką aš čia turiu, tai šiandien gal labiau nerodysiu, kaip aš klijuoju, tiesiog labiau bus toksai vaizdo įrašas, kaip pasimato tokią eilę plytelių, kad viskas sueitų ir tvarkingai atrodytų. Tai pirma, ką man reikia pasidaryti atskaitos tašką. Tai nuo kurio taško man reikia pradėti. Tai dažniausiai tai turi būti kažkokia vieta, galima atsimatuoti kažką tais nusipiešti ant dėžutės ir nuo jos matuotis, bet aš pasinaudojau plytelę, užsidėjau ant viršaus, nes man čia norėsiu, kad gausis sveika plytelė. Beje, dar vienas toks pageidavimas, kad dėžutėj dėtųsi plytelės jau kitų raštų, tai gausis, kad jos jau dėsis horizontaliai. Tai šitos 3 plytelės, tenais, nežinau, mažiukas gabaliukas gaunas, tai, šiaip sakau, viskas kaip ir tiko, tai jie nori va šitai pasidaryti, visai kitai pakeisti raštą, kad 3 plytelės uždengtų visą šitą dėžutę, ne iš 2 pailgų. Tai gausiu taip ir padarysiu, tai pasiėmiau, užsidėjau plytelę čia ant viršaus, kadangi aš turiu štai tokį kampuką, jisai vidinė dalis, tai yra jo, atsiprašau, yra 10 mm, tai ta dalis telpa pati plytelė, tik tais tiek, kad yra vienas minusas, kad čia yra kvadračiukas ant viršaus, jisai dažniausiai tam, kad paslėptų tą plytelės neoriginalų kraštą ir taip jo neatskleisdamas, tai iš tikrųjų šito dalyko jau reikės glaust prie pat plytelės kraštą, nes jisai ganėtinai nemažai išlenda, apie 3 mm. Tai aš užsidėjau plytelę, įsivertinau, kad man klijam daugmaž apie 2-3 mm, tai tikrai gali reikėti klijų, tai tiesiog prisiglaužiau ant faktinės dėžutės. Nežinau, kad dedamas kampas, jisai man tą plytelę šiek tiek tą atstumą pakels, tai gausis, kad aš turėsiu tam tikrą kiekį klijų, galėsiu padėti po plytelę. Tai čia užsidėjau plytelę, kaip ir čia dabar matosi ant šono, jinai yra pridėta, pasimatavau su nelankščiu metru, pasimatau kiek iki krašto, tai jau aš jau turiu kažkokį atskaitos tašką. Kadangi tą patį aš padariau nuo viršutinės eilės, jeigu čia turėjau aš plytelę užsidėjęs, pasimatavau iki jos viršaus, pasižymėjau, kokią plytelę turėtų eiti mano pačioj, tai dabar jau žinau, kokį gabalą reikia nupjauti ir nuo to gabalo aš bandysiu surasti šitas 4 skyles. Taip pat kaip ir šitą vieną didelę. Tai ką aš dabar turiu tokį vieną įrankį, jeigu rodžiau, tai šitas, jeigu kas užfiksavo, tai šitas ganėtinai geras dalykas. Ir šiaip greitesniam matavimo būdui turiu tokį šabloną. Aišku, jį galima susirasti, nusipirkti, bet iš tikrųjų, galima ir matuoti iš tikrųjų po vieną skylę. Bet taupant laiką ir panašiai, tai vis dėlto toks dalykas labai praverčia, kada tiesiog mažiau paklaidos gali pasidaryti savo ir viskas. Kadangi skylės yra šiek tiek mažesnės, čia padarytas šablonas tam, kad tiesiog vamzdžiai jį praeitų, o šitos saklės yra platėjančios į galą, todėl jos ne visur telpa. Tai aš tiesiog dabar pasižymėsiu skylės, kokios man reikia, tiesiog įsikišu ant tvirtinimo, pakabinamo bakelio tvirtinimu. Dabar, kadangi atskaitos taškas yra mano šoninė plytelė ir galiu naudoti atskaitos tašką kaip grindis, tai aš paimsiu, tą ir padarysiu dabar. Man svarbiausia, kad vienas kažkoks matmuo išliktų. Šiaip dažniausiai tai paimu, aš prisiklijuoju su lipne juosta, tai ganėtinai patikimai ir man laiko šitas dalykas, bet tokioje vietoje gali būti šiek tiek sudėtinga, tai reikės pasinaudoti biškiuką išmanumu. Tai prisitvirtinu narelius, kadangi jau man visos skylės daugmaž jau yra pažymėtos, man daugiau nieko nereikia, tai su lipne juosta aš jį pabandysiu prisitvirtinti. Tai čia vienas toks iš mano būdų, kaip surasti tas skyles. Tai pasižymė, po to gali nusiklijuoti tą lipnę juostą ir jau dėtis tau kaip reikia iš tikrųjų. Tai va, į vieną pusę pasižymėsiu. tą geriausiai padaryti iš kelių pusių, nes vis tiek visko pasitaiko, kad pasijudina, bet kad ir kiek pasijudins, tai didelės paklaidos nesudarys iš tikrųjų,
vienas toks mano dalykas. Tai čia pasidėjau, nekreipiant dėmesio, tai turim. Praktiškai man jis atrodo jau kaip ir laikysis, nes čia susiklijausi lipnė juosta ir tos atžvilgių, mano narelių atžvilgių, viskas prilipo. Pasižiūriu, ar viskas atitinka, gal reikia kažkur tais sukelt aukštį, bet varžtai jau daugiau nebeleidžia. Tai man šiek tiek supaprastina darbą, dar aišku šitą matmenį irgi turėsiu, bet jau tada skaičiuosiu nuo viršutinės dalies, tai užsidėsiu viršutinę plytelę. Tai dabar ką aš padarau, atsižymiu ant plytelės šitus matmenis ir tada dar viršutinį perskeliu. Pasižymėjęs jau kraštus nuo, kaip ir minėjau, sieninės atskaitos taško. Čia žinau, kad 70 dedasi, tai galutiniai daly aš prisiglaudžiu savo matmenis. Bandau pataikyti į siūlės kraštą. Tiesiog į plytelės kraštą ir ant grindų, galima pakelti, ant keli milimetrai, manau, didelės klaidos nesudaro. Žinau, pavyzdžiui, jau pjovimą, kurioje vietoje pjausiu, pasižymiu ir labai ganėtinai paprastai galėsiu aš jas prasigręžti, iš tikrųjų. Tai čia, aišku, kadangi vidinis matmuo tai biškį nepatogu, reikia kartais suplėšyti lipnę juostą, kad pamatytum bent jau savo matmenis, tai be didelės bėdos nesudaro. Tai čia, kadangi pažymėtas yra vidinis matmuo, tai man reikės šiek tiek didesnę skylę išpjauti negu dabar pasižymėjęs, bet viskas gerai su ja. Tai va. Šiaip ir iš tikrųjų, tai aš turiu va tokiais atvejais savo šabloną, tai dažniausiai jau atsižymiu šį, jeigu reikia, nes tas matmuo yra šiek tiek mažesnis, o aš turiu skylę padaryti šiek tiek didesnę, kad viskas tilptų, nes yra labai jau tekę minimaliai, jeigu palieki tarpą, tai būna sunku labai viską tenais įdėti, tai jau geriau šiek tiek didesnis tarpukas negu mažesnis. Ir vidinę skylę turiu tai. Čia bus skylė apie 68, čia praktiškai rozečių diametras, čia 20 geriausiai, bet aišku, kartais karūnėlių nepavyksta rasti tokių. Kas dabar dar sekantis dalykas, ką aš turėčiau padaryti, tai čia dar pasižymėti vieną skylę. Tai tą einu aš ir padarau, dabar susiieškosiu ir pasižymėsiu. Čia tik tais man kažkaip įdomiai labai atrodo pakrypus skylė. Bet to susirasim, kas čia kaltininkas, tai man praktiškai reikia daugiau paleisti į apačią, pažymėti į čia. Nu, viską realiai pasitaiko. Šita, kadangi skylė jau pjaunasi su kampiniu šlifuokliu, tai jau jos niekaip jau neišeis patvarkyti. Na, aišku, aš ką padarau, tai šitą skylę įsigrįžiu su kampiniu šlifuokliu, tada su deimantinė karūnėlė apšlifuoju juos kraštus ir jinai gaunasi apvali. Tai kaip ir nieko daugiau nereikia. Šitas kaip ir karūnėlis, jos tokios yra. Na, aišku, yra tenais labai didelio dydžio karūnėlės, bet jos kuo didesnės, tuo daugiau masės turi ir tuo sunkiau skylę išgręžti, tuo labiau ir tuo sunkiau kampinį šlifuoklį suvaldyti dėl apsisukimų. Dabar, kadangi turiu tokį patį triuką kaip ir su šitais, turiu tokį tam tikrą matuoklį, jisai suformuoja kvadratą, nu iš tikrųjų jisai ir kampam matuot būna gerai labai, ypač įstrižai ir panašiai. Tai šitoje vietoje aš bent jau prisiglaudžiu tą patį matuoklį, pasižymiu, kad bent jau šioks toks liktų atstumas, ne visiškai jau idealiai priglauščiau, nes šiek tiek geriau palikti laisvumo. Tai tik aišku, neaišku, kiek to laisvumo reikėtų palikti, tai dažniausiai reikėtų naudoti kažkokią kaladėlę, tai aš bent jau pasinaudosiu reguliuojamą kaladėlę, tai vat įkišau, kad bent jau liktų šioks toks tarpas iš viršaus, bandau tokį patį tarpą palaikyti ir apačioje, nes kiek yra tekę bandyti, tai būna jos labai jau sunkiai prisitaiko. Jeigu labai idealiai pataikai, tai būna reikia eiti pjauti kelis kartus.
tai geriau per vieną kartą kiek įmanoma, daugiau pasidarai. Va, tai prisitvirtinu. Aišku, kadangi dabar viskas šiek tiek siūbuoja, tai palaukit, bus labai paprasta ir lengva. Nebent jūs, aišku, turit kažkokiu kitokiu būdu, tai galit pasakyti, visai įdomu, tada būtų pasižiūrėti, kas kaip tenais dėlioja kitaip. Nes aš tai dažniausiai va šitus dalykus jau žinau, tai man kažkaip sunku kažką daugiau prigalvoti. Taip, tai va dabar turiu aš kaip ir beveik atsimatavęs tas skylės. Tai tą patį darau su šitu metru, tai tikiuosi matysis. Pataikau į kraštus, bent jau viršutinę dalį, kraštinę gal biškį pasitrauks, tai čia šiek tiek tolėliau turėčiau aš palikti, tada prisiveržiu visus sąnarius. Tik tais palaikyti kardaną reikia. Taip, prisisukęs. Dar galima biškį koreguoti, nes po to jau būna jau per vėlą, nepamatai, jeigu kažko ypač. Tai tiek, dabar tada einu aš ant plytelės ir pasižymiu šitos matmenis ant pačios plytelės. Kadangi jau viską aš esu atsimatavęs, tai tą pačią plytelę, tą pačioj vietoj paimu, prisiglaudžiu, kurioje vietoje jinai daugmaž preliminariai turėtų atsigulti. Tai ten, aišku, paklaida gali būti, jinai ir bus tenais, tikrai idealiai niekas nepadarys, nežinau, bent jau man neišeina. Pasižymiu aš kontūrus ir jeigu kas dar, pabandysiu su kampainiu pasižiūrėti, ar viskas tikrai gerai. Tai va, turiu dėžutės dydžius, turiu vietą jos išsipjovimui ir viskas ganėtinai labai paprastai. Nežinau, tokius įrankius galima tenais įsigyti iš tikrųjų, bet jeigu kas, tai galima atlikti labai paprastai su metru, pasimatuojat, pasižiūrit, tai koks kitoks dalykas, nes yra tekę matyti kolegos, kur galima tikrai suklyst, tai vienoj vietoj matuojant, tai kitoj vietoj matuojant, tai visokios paklaidos vyrauja ir nieko jau čia nepadarysi. Tai va, pasižiūriu, pasikoreguoju bent jau linijas, kad tikrai tvarkingai kampu išpjaučiau. Nors čia kaip ir kampas visur yra, man viskas gerai. Va. Ir viskas, ir ką toliau tada lieka plytelių pjovimas. Tai iš pradžių reikia nusitrumpinti šitas plyteles ir toliau bandyti įsipjauti skylės. Tai tikiuosi jos nelūžtų, nes būna blogiausia, kad jeigu kažkas lūžta, tada jau tos skylės pabėga ir jau tu nepataikysi. Jau gavosi, paėmiau, susiklijavau aš plyteles, šiek tiek buvo tam tikrų keblumų, kas šiek tiek trukdė, bet nepaisant to viskas kaip ir ganėtinai gerai. Paskutinės plytelės buvo labai jau itin trapios, todėl reikėjo labai jau atsargiai jas pjaustyt. Net ir ne visur pavyko jas išpjauti gražiai, ne iš pirmo karto. Ir keliose gal vietose šiek tiek įtrūkė, bet ten, kur tik tai susidengia unitazas, tai ten nieko baisaus. Skylės įsipjovė pakankamai neblogai, aukštis, plotis, viskas ganėtinai labai idealiai. Tik tais tiek, kad ką turėjau viršutinę pačią plytelę, teko su jo šiek tiek pažaisti, nes gavosi šiek tiek, nėra stataus kampo šitoj vietoj, nėra stataus kampo čia, kadangi dėžutė šiek tiek pasisukus, tai gaunasi taip, kad tu padarai statų kampą šitoj vietoj, tai teko atkūrinėti, bet va toj vietoj jau reikia šiek tiek pasinaudoti kažkokius kitokius metodus, tai šiandien turiu aš tokį galėsiu parodyti paprastą kampainį reguliuojamą, tai prisiglaudžiau aš plytelę prie, jau jei tarkim šitos plytelės nėra, aš ją prisiglaudžiau, pataikiau į kampą, atsimatavau ir tada tą patį matmenį perkeliau tam tikroje vietoje. Todėl ganėtinai viskas gerai įsipjovė, nes čia aišku 90 stataus kampo retai kur pataikysi tenais, tinkuotos sienos, naujos statybos, senos statybos, tai jau tikrai neišimtis, niekur nėra to kampo 90, todėl visą laiką reikia atkreipti dėmesį, kad tose vietose taip ir būna.
Kas daugiau čia, aišku, to juostelė nekreipiant dėmesio, jinai bus po tualetu, tai viskas su juo kaip ir ganėtinai gerai, nes jeigu būtumėm kartoję siūlę su siūlė, tai čia būtų atsiradę kažkur tais 10-15 cm juostelė, tai šiek tiek ganėtinai jinai keistai atrodytų šitoj vietoj, ypač kai taip eitų per siūlę. Tai ganėtinai neblogas variantas, kada tu ištraukiai šitą plytelę į išorę ir uždengiai su ta plytele šonus. Tai labai ganėtinai gražiai, viskas vienodai susieina ir viskas. Ir kas daugiau tenais įsigrįžiau skylę, susiklijavau tas plyteles. Daugiau nieko kaip ir daugiau nebuvo tokių sudėtingų etapų, kadangi šitos vietos, kaip ir sakiau, ten kampukas pasikelia 3 mm, tai reikia tą 3 mm kampuką įsivertinti, kad pasikels plytelės ir tada tau gausis kaip ir klijam vieta pasiliekama. Todėl šitą aš pamatavau idealiai priglaudęs plytelę, pridėjęs ant viršaus, pasimatavau ir nuo jos pasidariau visą šitą aukštį. Tai metodas ganėtinai geras, kada tu tas plyteles susidedi ant apačios, įsiguldai visas ir bandai įsipjausti. Tai jeigu sužinojot kažką naujo, vaizdo įrašas jums patiko, tai galite palikti komentarą, kas jums patiko, tai žinosiu, kokį turinį kur toliau. Ir dabar aš su jums atsisveikinu, tai dėkui, kad žiūrit ir viso.